Čia žinių radijas. Labas, Milda. Labą dieną, brangus klausytojai. Čia žinių radijas. Su jumis susitinkame kaip visuomet pirmadienį, vidurdienį. Eteryje jūsų laida Labas, Milda. O prie mikrofono sėdu aš, Milda Matlaitytė Feldhausen. Rugpjūtis jau į pabaigą, į langus jau mums beldžiasi rudenėlis, beigi rugsėjo pirmoji, o su ja dovanos, dovanėlės, gėlės, gėlelės. Perkame, puošėmės, ruošėmės, na trumpai tariant, po truputį ateina ruduo. Apie tai ir kalbėsime šiandien su kūrybininku autoriumi Aidu Puklevičiumi apie rudenį, apie pirkinius, apie šildymą, apie ekonominį optimizmą. Ir be viso to nepamiršdami aptarti ir tai, ar lietuviai savyje turi kokį tai, na, nepaaiškinamą neapykantos turtingesniems gyvenantiems geriau geną. Pasitikime, į sceną žengia legendinis Aidas. Labas, Aidai. Labas, Milda. Kaip jau turbūt klausytojas iš mano įžangos ir balso ir tono ir intonacijos suprato, truputėlį su lengva ironija šiandien pasišnekėsime ir rimtai, ir galbūt ne taip rimtai, nes visuomet tokios temos sulaukia labai daug, kažkodėl vis dar labai daug nepasitenkinimo. Ir pirmasis, su kuriuo pradėjom apie buvimą turtingų, turtingumą kalbėti buvo Liudvikas Andriulis, tai mes ten turėjom visokio to taip vadinamo heito, tai dabar žiūrėsim su tavim, Aidai, ką mes sušnekėsim ir kokios bus reakcijos. Rugpjūčio pradžioje mano laidoje viešėjas pašnekovas sakė, pradėjo kalbėti apie ekonominį optimizmą. Ir tuo metu man kaip tik pasirodė, norėjosi jam paprieštarauti, kad man atrodo, kad ekonomiškai mes tikrai gyvenam labai, labai gerai. Niekas jau, man atrodo, kiekvienas sutinka, kad gyvenam geriausia bet kada buvusi laikotarpį. Bet va to optimizmo mumyse kaip tai lyg ir vis jo dar nedidėja. Net ir realizmo, sakyčiau. Aš taip nesakyčiau, nes žmonės, kai tiek apklausos, ir ne tik Lietuvoje, beje, daug kur kitur, kai klausia, kaip jiems, sako, jo, viskas, man tai viskas gerai, bet va, kitiems va aplinkui yra blogai. Ir iš to daro išvada, kad apskritai ekonomika yra prastai. Nepaisant to, kad visi rodikliai rodo, kad yra viskas tvarko, infliacija sumažėjusi, ekonomika auga, nedarbas kreipulinis nedidelis ir apskritai pasaulis niekuomet dar taip turtingai ir taip gerai negyvena, nes kai pasižiūri, kiek žmonių buvo ištraukta iš skurdo per pastaruosius 100 metų, tai plaukai šiaušysios nuo to, kiek jų buvo tada skurde, kad jie 2%, 8% žmonių galėjo laikyti save vidurinėje klase pasaulyje, sakysime, prasidedant 20 amžiui, o dabar tas skaičius yra daug didesnis. Bet yra ir kita medalio pusė, kad visuomet nesinori lyginti į blogus laikus. Nu, tu galvoji, tai o kam tada buvo tas progresas, jeigu mes matuotam save, sakysime, su neandertaliečiais, arba kad rugsėjaisiais viduramžiais. Tai dėl to ir tu galvoji ne tik apie tai, ar gerai gyveni, bet ar galbūt galima gyventi dar geriau. Ir tai yra irgi natūralus dalykas. Nu, norisi, kad būtų rytoj geriau negu šiandien, o kad šiandien geriau negu vakar. Iš to, tai man atrodo, visuomet turi ieškoti protingo balanso tarp sugebėjimo įvertinti tai, ką turi ir ką gavai, ir ką užsidirbai, ir ką užsidirbo kiti. Ir noro turėti daugiau, tačiau nedaryti iš to kulto ir stabo kažkokio didelio. Tiesiog turėti tam, kad galėtum daugiau pakeliauti, daugiau laisvo laiko savo leisti, daugiau kažką gilintis, daugiau žinoti, o tam reikalinga užsidirbti pinigų, kad galėtum savo tai leisti. Nu, gal gale, nu, sakysim, paprasčiausias noras, nu, aplankyti visus pasaulio muziejus, ne, kad galėtum pažiūrėti didžiųjų meistrų originalus, susipirkti visas knygas, kurias nori perskaityti. Nu, čia aš kartą rekomenduoju pirkti kai tas, kurioms rasi laiko perskaityti, nes tikrai visų knygų gerų neįmanoma perskaityti per gyvenimą. Kaip ir neįmanoma perklausyti visos geros muzikos, išragauti visą gerą vyną, koks yra. Tai turi, žodžiu, nu, visuomet ieškai žmogus balanso tarp to, ko nori, ir to, ko nori, ir tai, ką gali gauti. Nu, čia senas nuvalkytas pasakymas. Laimė yra santykis tarp realybės ir lūkesčių. Tu
žinai, prieš rengdamasi šiai laidai aš padariau vieną tokį eksperimentą. Apvažiavau visą Vilnių, bet apvažiavau visus kampelius, visus įmanomus, aš nežinau kiek. Ar tikrai visus? Man atrodo, kad Vilnius yra pakankamai didelis. Tai man atrodo, aš vis dar dabar randu vietų, kur aš nesu buvęs. Tai žinok, va šį kartą man atrodo, kad aš tikrai iš pagrindų, nu, galbūt, sakykim, absoliučiai didžiąją dalį Vilniaus, ane, nuo vieno krašto, nuo vienos ribos iki kitos. Ir tikrai, nežinau, net negaliu pasakyti. Prie Gabijos gimnazijos buvai? Buvo, Jėzau. O Jėzau, iš visų. Tyzenhauzo gatvėje. Tikrai taip. Ir supranti, iš visų pusių važiavau, iš visų, kad nebūtų taip. Ūmėdžių gatvėje. O dabar saky, kur yra Ūmėdžių gatvė? Ūmėdžių gatvė, labai tai jau Savanorių prospekto pabaiga. Aha. Ten jau link Panerių. Pagavai. Ten šį nebuvo. Kartą nebuvau, nors paprastai. Ne, yra dvi gatvės, tiesiog viena yra medžių gatvė, tai yra Baltupiuose, o kita yra Ūmėdžių gatvė. Ir vienas mano draugas tiesiog po audringo vakarėlio, sėsdamas į taksi, nesugebėjo išlementi, tai buvo nuvežtas ne ten, tai aš nuo to laiko žino, kad medžių yra vienoje vietoje, Ūmėdžių yra kitoje vietoje. Va toj pusėj tavo paminėtoj buvau šiek tiek anksčiau nei prie šią laidą, bet vis tiek greičiausiai galiu pasakyti, kad vis dėlto buvau beveik. Aš ten tikrai labai rekomenduoju, atsiprašau, kad tave perduoti, nes ten yra maždaug toj vietoj, tik kitoj Savanorių prospekto pusėje prasideda senasis Vilniaus Kauno kelias. Ten yra paminklas 1863 metų sukilėliams ir šiaip labai, toks, labai gražus kelias apsuptas medžio. Gerai, būtinai tą padarysiu, bet ką aš noriu pasakyti, kad važiavau specialiai apžiūrėti visus kampelius, ne tik tai tą, žinai, gerasias, gražiasias paradinės, taip, gražiasias gatves, kad galėčiau čia labai postringauti, kaip mes puikiai gyvenam. Ir tu supranti, ką gerai, kad aš dažnai tą darau, apvažinėjau Vilnių, nes aš tiesiog jaučiu malonumą važiuodama ir žiūrėdama, kaip kyla viskas. Kokie pastatai, kokie, kaip mes gyvenam, kokie, kaip nupjauta žolė, kaip tvarkoma aplinka ir taip toliau, taip toliau. Ir man tas teikia nesuvokiamą malonumą, nes aš suprantu, kad mes akivaizdžiai ne tik kažkur banko sąskaitose gyvenam geriau, bet akivaizdžiai gyvenam gražiau, geriau, patogiau, smagiau. Dabar aš vadinčiau civilizuočiau. Civilizuočiau ir, žinai, yra ta magiška, man jinai yra absoliučiai magiška gatvelė šalia buvusio audėjo, tokie, kur, o ne, nepasakysiu pavadinimo. Manufaktūrų. Manufaktūrų, teisingai. Manufaktūrų gatvė. Aš žinok, ją važiuoju kaip į muziejų, nežinau kodėl, man jinai labiau patinka negu tas naujasis Užupio kvartalas. Paupis, jo, bet jisai man yra vat, vakarietiška Lietuva, kur kažkokios mažos parduotuvėlės, krautuvėlės, kur žmonės susėdė, geria būtent taurę vyno, ne, po darbo, ir tas toksai vat vakarietiška dvasia. Ir vis tiek mes dar, kaip tu sakai, linkę pasakyti, kad, nu, aš gal ir gerai gyvenu, bet kitas tai gal ne. Bet čia yra natūralu. Natūralu. O kodėl? Nu, natūralu tiesiog, mano teorija, ar ne? Mano teorija yra tokia, kad iš daugelio instinktų, svarbiausias instinktas, kuris mums padėjo išgyventi nuo tų laikų, kai mes tik tai dar urvose paišėme ant sienų, angliuką pasėmė pirmuosius projektus, tai buvo baimės instinktas. Būtent baimė padėdavo tau pabėgti nuo, da, gerai, nebūtinai nuo karadančio tigro, bet ko, nuo priešo ar dar ko nors. Ir mes nuo seno esame užkoduoti, greičiau reaguoti ir jūs dirgiklius keliančius baimę. Dėl to yra antraštės, kurios pranašauja katastrofas, nesvarbu, kokios jos būtų. Gali būti tai gamtiniai kataklizmai, gali būti ekonominės recesijos, gali būti nusikalstamumas. Jos visos šitos antraštės susilaukia daugiau dėmesio reakcijos, kadangi jos pataiko į tą baimės instinktą, kuris mūsų organizme tikrai yra daug labiau išvystas negu bet kuris kitas. Tai, kad mes sugebame baimę įveikti įvairiausiais būdais, žmonės sugeba įveikti baimę, mirties baimę, eidami ginti tėvynės, eidami ginti savo šeimos, tą mes irgi darome, bet vis dėlto baimė yra labai stiprus instinktas. Nes, aš sakau, kaip paprasčiausiai galima bet kokį produktą parduoti, būtent per baimę. Tai dėl to tas pas mūsų, ne tai kad noras, bet daug greitesnis
sugebėjimas žiūrėti blogas naujienas ir negandas irgi yra natūralus. Jos greičiau veikia. Jos greičiau pažadina mūsų organizmos ir mūsų smegenės reakcijas, negu teigiamas. Aidai, prie teigiamų ir neigiamų reakcijų mūsų organizme grįšime netrukus jau po pertraukos. Labas, Milda. Po pertraukos su Aidu Puklevičiumi grįžtame į studiją ir kalbamės toliau apie emocijas gerasias ir prastasias viduje ir apie kvadratinę, pasikalbėsim, paupio architektūrą. Tai tu sakai... Čia ne paupė, čia manufaktūra. Ne, tai... Ten stačia kampiai. O ten yra bandyta daryti tą Amsterdamo. Amsterdamo stogų, nuolaidžių stogų. Ir tu sakai, tau labiau patinka. Abūtų jie yra faini ir tik tiek ten paupys man truputį... Nu, jis būtent man galbūt labiau bandyta pataikyti Amsterdamą. Grįžtam prie emocijų. Sakai, baimė padeda parduoti bet ką. Taip. Taip daug ką pardavinti. Tai, aišku, pardavinėti galima ir kabinant žmogą ant kitokių instinktų. Ant meilės, ant pasiaukojimo, ant ištikimybės, ant dar kažko. Bet baimė, kaip būtų nemalonu, vis dėlto yra efektyviausias trigeris. Gerai, tai dabar sakyk, man atrodo, vat aš būčiau linkus tau trupučiuką paprieštrauti dėl tos baimės, man atrodo, kad gerai, tu sakai baimė. Mirties baimė, sakykime. Baimė, ne, tai mirties baimė, tai kodėl yra vienas iš didžiausio žmogaus ir progreso variklių. Dėl jos bus galvotos religijos, o dėl jos dabar vyksta visos investicijos į longevity, ilgamžiškumą. Nes mes skirtingai nuo kitų gyvūnų, mes suvokiame, kad mirsime labai anksti. Ir po to labai daug darome dalykų, bandydami arba atitolinti šitą mirtį, arba bandydami padaryti savo gyvenimą iki jo prasmingo. Tai, sakau, čia vat yra pats natūraliausias baimės paaiškinimas. Mirties baimė, tai suvokimas, kad tavęs nebeliks. Joks kitas gyvas sutvėrimas to neturi. Mes turime. Ir tai yra ir mūsų kodėro ir pentinai, kuriais likimas kartais įbeda mums iš šonos ir verčia judėti greičiau. Kartu tai yra ir kryžius, kurį turi nešiotis. Gerai, ir vis tik aš tave pasikviečiau pasišnekėti apie nuo baimės, apie gerą gyvenimą. Galbūt iš tiesų mūsų ta istorinė patirtis, jinai verčia mus tikrai trupučiuką kukliau reaguoti, kukliau reikšti savo emocijas. Ir vis tik aš labai dažnai pastebiu, kad na, tos mūsų emocijos, baimė nesigirti, kad maža kas gali nutikti, žinai, maža koks rytojus, bet jis labai dažnai virsta vis tik tai menkinimu. Savęs ar kitų? Kitų ir netgi menkinimu to, ką tu pasiekiai, ką tu turi. Ai čia, žinai, ai čia smulkmena. Atvarai su naujausiu mersu, ai čia smulkmena, žinai, ai čia tas, ai čia anas. Ir vat man kaip mes galėtume sureguliuoti tą tokį, žinai, kad netaptume visišką ten narcistinė tauta, kur, žinai, mes patys geriausi, mes patys, bet žiūrėk, 30 plus metų mes pasiekėm, man atrodo, kosmosą, mes nesuvokiamus kelius nuėjom ir padarėm nesuvokiamą progresą. Greičiau negu Mozė per dykumą, ten 40 metų buvo klaidžiama. Net nežinau, kiek turi kartų pasikeisti, kad vyktų kažkoks kokybinis perversmas įpročiuose, papročiuose, smegenyse. Vienas sako, kad ištenka vienos, kitas sako, kad dviejų reikia. Vėl nežino. Bet man atrodo, kad ta karta, kuri mes ją įpratę vadinti Gen Z, ne? Nu, jie jau nebeturi tokių kažkokių ypatingų nei fobijų bijoti pasigirti savo pasiekimais, nei to beprotiško noro įrodyti savo statusą. Pirkiniais, dar ko nors. Tie žmonės daugiau renkasi įspūdžius negu pirkinius šitą kartą. Tai su jie jau, man atrodo, viskas tvarku ir jie nieko nesiskiria nuo Gen Z Amerikoje, Prancūzijoje ar dar ko nors. Jis skiria vieną dalyką, kad jie, kaip ta sensacingoji apklausa parodė, kad jie yra laimingiausia
pasaulyje, kas įvarė visišką neviltį vyresniesiems žmonėms pas mus Lietuvoje, visi pradės dėti nesąmonę. Atsimeni, va būtent, taip nebūna, kuo čia džiaugtis. Tai va, aš apie tą ir šneku. Jo, bet mes nekame apie etatinius bambeklius, kurie vaikėsi iš vieno portalo į kitą. Nu, aš pagalvoju, jeigu galvojam, kiek jų daug, tai pabandykime įsivaizduoti tipišką giminių balių. Ir pagalvokime, nu, kiek tame giminių balyje būna tų dėdžių Juozų, kuris prisigėrė ir po to ten pradeda skūstis, kad tas yra blogai, klausinėti, o kada tu tuoksis, kodėl nevedi, po to aiškinti, kad šiferiai pavogė, nu, jų nėra tiek daug. Bet jie labai garsus. Taip, jie visuomet labai garsus ir to, dėl to mes ir pastebėme, vėlgi, kaip jau sakiau, dėl to, kad mes pastebėme neigiamus dalykus, dirginančius dalykus, erzinančius dalykus, nesėkmą pranašaujančius dalykus, mes juos reagavome daugiau ir dėl to mums atrodo, kad jų yra baisiai daug. Bet buvo kažkada, dar senais laikais, dar iki feisbukiniais laikais, iki socialinių tinklų, kažkas bandė skaičiuoti, kiek yra IP adresų, iš kurių buvo rašomi komentarai, anoniminiai komentarai portaluose. Tai ten nebuvo jų ten labai daug. Nebuvo ten tikrai daug. Nes daugelis žmonių turi pakankamai mažai laisvo laiko, kad galėtų sau leisti rašinėti kažką. Reikia daug dirbti. Reikia tą daryti. Ir tiesiog yra tų žmonių, kurie turi prabangą leisti savo laiką vėjais rašinėdami. Jų nėra tiek daug, tai mums atrodo, kad labai daug. Gerai, Aidai, tai tada sakyk, aš paklausiu. Nes jeigu jų būtų tiek daug, tai mes turėtume nuo pusryčiams riaušės, o vakare revoliucijas. Bet tai, kad mes būtent, kad jeigu mes turėjome. Bet jeigu mes turėtume riaušės ir revoliucijas, galbūt mes greičiau dar pasivystytume ir ne? Sakai ne? O su revoliucijom visame tai būna, kad revoliucijos, aišku, ateina, jos ateina, kai tam, sakykime, senas atsireiškimas, kai nei apačios, nei viršūnės, nei apačios nebegali, nebemoka ir nebenori gyventi kaip seniau. Ir tiesiog neberanda normalaus evoliucinio būdo tai pakeisti. Bet po revoliucijų visuomet būna kontrarevoliucija, atoveiksmis, nes visuomet būna nuvažiuota per daug į priekį. Na, da gaunasi du žingsniai į priekį, vienas atgal ir taip kažkaip įdė. Bet galima visuomet judėti žingsnį į priekį, ne du žingsnius priekį ir po to atgal, o tikrai vieną žingsnį į priekį. Ir tai yra evoliucinis būdas, kuris yra daug normalesnis. Ir man atrodo, kad mes tą retai labai dažnai pastebime, bet nureiktų, kuo aš visuomet neatsidžiaugiu, tai lyginamas su, ką mes matome antraštėse ekranuose ir panašiai, kaip mes ramiai gyvename. Nepaisant to, kad mes esame pafrontėje. Bet nei pas mus kažkokių tokių baisių socialinių įtampų dėl imigracijos, baisių socialinių įtampų dėl pajamų nelygybės, kurios išsilietų į riaušės, pogromus ar panašius dalykus. Viso to nėra. Nu, mes turėjome du incidentus, ar ne? Ir taip, tie incidentai, jeigu parodytum kokiam nors, aš nežinau, didelės kvalifikacijos prancūzų anarchistų. Taip, pasijuoktų. Čia jis vadinat riaušinės? Taip. Išsityčiotų iš mūsų. Tai, na, ir ta ramybė, santykinė ramybė, manau, yra labai didelis pasiekimas. Ir beje, jis būdingas ne tik tai mums, jis, kad yra visai buvusiai rytų ir vidurio Europoje. Tų dalykų nelabai yra pastebima nei Čekijoje, nei Lenkijoje, nei Latvijoje, nei dar. Tiesiog žmonės, kurie išsivadavo iš didelės priespaudos, iš permanentinės priespaudos būsenas, gal jau labiau dabar yra pratę branginti tą ramybę, nes vis tik dar likas kažkoks kolektyvinis institucinis prisiminimas to, kas buvo. Vat klausimas, kaip bus, kai Gen Z ir ta, kurie bus po jų, kai jau šito nebeprisimins. Ir neprisimins, kad gali būti kitaip. Vat tada aš nežinau, kokia reakcija. Gali tada būti, kad pas mus vėl tada bus riaušė ir viską ir panašiai. Nes tai tie, kuriuos vyksta, tai šalyse, kurios niekomet nepatyrė totalitarinės priespaudos. Gerai, tu kalbi apie ramybę. Dabar žiūrėk, aš tada... Santykinė ramybė. Neabsoliutinant šito. Taip, santykinė ramybė. Bet aš tada galbūt šitoj vietoj norėčiau argumentuoti savo kelių semestrų studentais. Mano studentai yra tarptautininkai ir kurie, reiškia, užsieniečiai daugiausia, kurie atvykę į Lietuvą, sako, kad, na, atmosfera čia nėra, taip, jinai yra rami, be abejo, ir mes apie tai tikrai šnekam, bet ta ramybė nėra
kaip dabar čia pasakyti, neabsoliutinant, o pabandyti atgaminti, ką studentai sakė, jinai nėra labai maloni, nes žmonės yra patys iš savęs lyg ir geranoriški, bet nebūtinai labai malonūs. Tai padarykime trumpą pertrauką ir Aidai per tą pertrauką pasigalvokime, kaip yra iš tikrųjų su ta ramybė ir grįžkime po pertraukos ramiai prie ramybės. Dabar pertrauka. Labas, Milda. Pertrauko su kūrybininku autoriumi Aidu Puklevičiumi grįžtame į studiją. Na, o šiandienos mūsų tema ruduo, pirkiniai, šildymas, ekonominis optimizmas ir ramybė. Aidai, prieš pertrauką... Apie pirkinius ir šildymą dar, man atrodo, nė žodžio nebūtų skambėti. Taip, mes turim dabar... Ir aš netiesiu, ką apie tai pasakyti. To labai mes gražiai nueisime ir prie pirkinių, ir prie švaistimo, ir prie šildymo. Mes prieš pertrauką su tavim kalbėjome apie ramybę, apie tą tokią galbūt apgaulingą ramybę ir ką mano studentai sako, dažnai pastebi, kad na, čia labai daug toksiškumo ir tas mano klausimas buvo labiau, žinai, labai dažnai irgi tenka girdėti, o vat užsienį tai ten, vat, nu, čia tokia atmosfera nesveika čia pas mus ir taip toliau ir labai žmogui norisi dažnai pasakyti, kad bet palauk, bičiuli, tu pats ir kuri tą atmosferą. Vėlgi ką, tas žodis toksiškas yra labai nuvalkytas ir jį kiekvienas sudeda tiek daug skirtingų prasmių, kas vienam toksiška, kitam gali atrodyti normalu ir panašiai, tai čia kodėl reiktų sutarti dėl definicijų, ką mes turime galvoje, sakydami toksišką, tai vienas dalykas. Antras dalykas, kai aš jau ta ramybė, tai savame suprantama, ji yra ir vertybė, ir kartu yra ir tam tikras ribotumas. Nes dažniausiai idėjas gimsta... Tai kai konfliktuoja kažkas, neatsiranda, aš turime konfliktuoja nebūtinai riaušiasi ar dar kurios, bet kai tiesiog yra idėjų konkurencija, tai iš jų atsiranda tos stipresnės idėjos, kurios nugali, kurios traukia progresą ir civilizaciją priekį, kai yra pernelyg didelė ramybė, to konflikto yra mažiau, tada automatiškai ir progresas lėtėja, bet sakyčiau, kad pas mus yra dar tikrai labai neblogas balansas, mes labai gerai jau išmokome greitai kopijuoti tai, kas yra gera, ir tikiuosi, kad po truputį pradedame mokytis ir kad studijuoti kitų šalių, ypač Europos šalių patirtį ir neimportuoti visko, kas gali susimacinešti papildomos problemas. Na, jau aš dabar jau vis dažniau girdžiu žmonių apie tai, kad mums reikalinga apgalvota ir apsvarstyta migracijos politika, kad negalima to paleisti visai savėgai, kad nesusilauktum nei geto atsiradimo, nei dar ko nors, nei po to konfliktų, nei to pojūčio, kad esi svetimas savo šalyje. Savo, taip. Kol kas tikrai mes nesame svetimi ir kai žmonės daro skandalus iš kelių bolto vairuotojų, nemokančių lietuviškai, tai norisi pasakyti, nu, jūs matyti, per daug gerai gyvenat, jeigu jums tai yra didelė problema. Nematai, kad tai yra problema? Aš tai visiškai nematau, nes aš gyvenime nesusidūriau, mane visame tiek vežė labai įvairiais vardais, kai iš karto pasižiūriu, galvoju, aha, Tadžikistanas, aha, dar kas. Dažniausiai jie būdavo pasileidę lietuvišką radiją, vadinasi, bando gal mokytis ar dar ko nors, bandydavo negrabiai paklausti, ar čia gerai bus, ar dar ko nors, bet man gal kodėl yra tai šiaip gyvenime labai sekasi su balto vairuotojais, nes aš nesu nei su antivakseriais susidūręs, nei su ruskai radijo leidžiančiais, nei nieko. Tai gal tu kokiam, gal man tiesiog sekasi. Gal tu kokiam balto, išslapčia balto ne, dievui ne, aukoji. Ne, tikrai nieko, tiesiog gal sekasi, gal sekasi. Žinai, o šitoje vietoje aš pasakysiu, kad aš pastebiu iš tiesų didžiulį skirtumą, tikrai didžiulį skirtumą. Vėlgi, jie nereikia pamiršti, atskyrė tą basic kategoriją, man atrodo, kur jau ten, o toj antrojoj kategorijoje, ar toj, kaip jie dabar pirmąją padarė. Tai iš tiesų dabar labai gerai, labai situacija pagerėjo ir tikrai, vat ką tu... Jie visuomet buvo, aš visuomet niekomet nesiskundžiu. Bet vėlgi, aš negaliu neigti, kad kiti žmonės to nepatyrė. Jie pasakoja, manęs patyrė. Tiesiog aš kodėra su statistiniai išimtis ir man tiesiog reikia džiaugtis ir nebūtų atsakyti, kad jeigu man nebuvo, tai niekam tai nebuvo. Tai niekam, ne. Taip. Buvo tik tai vėlgi klausimas,
kiek tai yra masiška ir kiek tai yra statistiškai reikšminga. Nes mes visuomet, kad ir pabirės, kad ir paskirės, bet neigiamą savo patirtis esam linkę iškelti labai aiškiai ir bandyti iš to daryti kažkokį bendrą patterną, kuris elgesio, kuris galioja visiems. Tai savęs aš neperšu kaip pavyzdžio ir galvoju, kad galbūt ir tie žmonės turėtų atsargiau su savo patirtimi žiūrėti ir jas vertinti kaip bendrą kažkokią schemą ar modelį, kuriame pavaldus visi. Tai mes šnekėjomės rytas įtampo, taip pat aš galvoju įtampo ir ramybės balansė, man atrodo, mes kol kas palyginus neblogai žygiuojame. Bet mažoje šalyje visuomet lengviau tuo atžvilgiu yra. Maža šalis, aišku, turi minusą, nes niekuomet neturės tokių didelių megapolių, kuriuose ir idėjos, kurie tiesiog yra idėjų laboratorijos. Nes ten jis sutraukia daugiau talentų, kurie gali tarpusavį bendrauti ir tiesiog visiškai netyčia bendraudami išvesti dalykus, kurio niekas net negalvoja, kad jie bus išti. Maža šalyje to nėra. Ir talentai visuomet iš mūsų nutekės, ten, kur juos labiausiai traukia. Ir mums vis tiek visuomet liks tie, kurie, sakykime, nu, ne aukščiausios lygos, bet pirmosios lygos žaidėjai. Bet mes ir su jais labai neblogai verčiamės. Už to turime kitą, tą didžiulį privalumą, kad viskas yra šalia. Visi vienas kitą pažįsta. Daugmaž kontroliuojama. Daugmaž kontroliuojama. Nėra atstumas tiek geografiškai, tiek mentališkai, sakysime, nuo Vilniaus iki periferijos tikrai nėra toks didelis. Nuolatinė vyksta migracija iš kaimo į miestus. Ir iš miesto į kaipus, kai žmonės išsikrausto, jau skaismės įsikrovo atgal į sodybą gyvent, nes jau čia neprivalom. Žodžiu, tas natūralus toksai maišymasis žmonių šalies viduje, jis vyksta, o tai yra labai gerai, kai egzistuoja socialiniai liftai. Tada žmonės visuomet žino, kad tai, kad mano tėtis buvo santechnikas, tai nereiškia, kad aš būsiu santechnikas. A, tas yra gerai. Vėlgi, nenuvertinant santechnikų, kadangi tai na, aš čia, kaip, suprantu, taip, šiuo metu taip, tai yra viena iš paklausiausių profesijų. Taip, mes sutarėm, kad tiesiog vienas iš pavyzdžių. Aidai, pirmoje laidos dalyje sakėjai, kad ne tik mes abu sutarėm, kad ne tik visas pasaulis taip gerai gyvena, labai gerai gyvena, bet ir mes Lietuvoje labai gerai gyvenam. Dabar sakyk, vat, kalbėjom apie baimę, aš tavęs paklausiau, kodėl dažnai tas virsta neapykanta ir atrodo, kuo geriau mes gyvenam, tuo geriau turėtume norėti gyventi, ne? Ir tu pasakyk vieną gerą žodį kokybė. Man atrodo, kad nepaisant to, kad mes tikrai gerai gyvenam, mes dar nesame pratę prie vakarietiškos kokybės. Ir va tu sakei, kur dingo mūsų paskelbta pokalbio tema šildymas, tai grįžkime prie šildymo. Aš dabar rugsėjis, ane, mes dabar lauksime, ten skaičiuosime tą dienos temperatūrą, kol ten kažkas įšils, nušals naktį. Šals, visi pradės kosėti, visi pradės pykti, visi pradės šildytis slapčia ar mažiau slapčia visokiais radiatoriais, bet šildymo mes nejungsime iki tol, kol jau ten nežinau, iki kol. Kodėl? Aš neužjausiu, nes aš turiu autonominę, tai man visiškai dvi jūsų bėdos. Tai vat, tai labai negerai, nes aš nerandu pakankamai. Vat būčiau, jūsų problemos. Vat būčiau Prancūzijoje, organizuočiau kokią nors didelio masto demonstraciją, kad jungtų kuo greičiau šildymą. Nes gerai, juokas juokais, bet būtent grįžkime prie tos kokybės. Didėjantis, gerėjantis mūsų aukštėjantis standartas turėtų mus vesti link vakarietiškosios kokybės. Vakarietiškoji kokybė yra šiltinamai, aš neįsivaizduoju. Pasakyčiau, kad ne visai taip. Apie ką aš nekiek? Nu, aš, pažiūrėjau, yra tekę būti šalise, kurios visiškai kažkaip nespėjo pagalvoti apie tai, jog būna žiemos. Ir ten viskas yra pritaikyta absoliučiai, kad ištverti vasaros karštį. Taip. Ir tas šildymas yra, tai aišku, gruodžio mėnesį gali Barcelonoje šildytis, bet vis tiek sienos tokios plonos, grindis ir tokios plonos, kad tau vis tiek yra šalta. Tai
mūsų jau, ačiū Dievui, bent jau namai statome, kad galvojant, kad vis dėlto 8 mėnesius trunka šildymo sezonas. Tai tuo atžvilgiu tikrai juose yra patogiau. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, kai kalbė apie tą vakarietišką kokybę ir kiek mes dar esame nuo jos toli ar arti, tai dar reikia neužmiršti to, kad aplinka, kurioje dėgiama ta kokybė, irgi keičiasi ir kelia vis, kad jie naujus reikalavimus. Nu, paviršiausias pavyzdys, ar ne, kai Lietuva 90-aisiais metais, 90-ieji metai, kai buvo atkurta nepriklausomybė, tai buvo pakankamai jauna tauta. Taip. Pakankamai jauna tauta. Tai reiškia, kad sveikatos apsaugos sistemos apkrovimas buvo vienoks. Dabar pagyvenusių žmonių skaičius ir jų santykis visuomenėje vis didėja. Tai reiškia, kad toji pati sveikatos apsaugos sistema turi aptarnauti daug daugiau žmonių negu anksčiau. Ir tikėtina, kad dar tęsis, kad mūsų viso gyvenimas dar labiau ilgės, o tų žmonių, kurie išlaiko tą sistemą, tai yra dirbančių žmonių skaičius mažės. Na, aišku, pagelbės galbūt automatizacija, robotika, panašus dalykai, bet tai faktas. Tai faktas, kad mes turime galvoti apie tai, kad kiek reikės mums sveikatos apsaugos sistemos resursų tam, kad galėtume laikyti savo visuomenę ne tik kiek įmanoma sveika, bet ir tarsi, kad ta senatvė būtų kokybiška, o ne vien gulinčios daržovės. Atvirkštinis pavyzdys, kiek yra mokyklo atremontuota ir pritaikyta naujiems standartams, kuriuose nebėra kam sėdėti. Kadangi gimstančių skaičius mažėja, moksleivių skaičius irgi mažėja, tai tarpu mokyklų skaičius yra toks patalas, nekoks buvo. Tai yra tiesiog stojančios būdos, kuriuose ėda irgi resursą. Vėlgi, dalykus, kuriuos mes turime irgi galvoti ir skaičiuoti, mes dabar skandžiamės, kad Vilniuje kamščiai vyksta. Nu, vėlgi, žmogų, kuris bandė per, išskysime, patekti iš Bruklino į Manhattaną, New York'e, ir sudūrė su tais kamščiais, tai jam kodėl yra būtų labai jokinga mūsų kamščiai, bet nepaisant to, sakykime, kad yra kamščiai. Ne? O, tarsi būtų išeitis plėsti gatves, ar ne? Tiesti naujas magistralės. O kaip pasikeis visa šita situacija, jeigu tikrai išsipildys tos prognozės ir po kokių 10-15 metų mes nebeturėsime savo automobilių, o dažniausiai naudosimės tais driverless autonominėmis mašinomis, kurios skirtingai nuo dabartinių, kurios 91% savo laiko prastovi, juos judės visą laiką, nes vežios žmonės tam, kuriems reikia. Nes mašinų bus daug mažiau, gatvė reikės dar mažiau. Ir tada iškirkiškai klausimas, ar tu dabar turi plėsti ir tiesinti, tam, kad patenkinam šiandienos poreikius, ar tu gali galvoti šiek tiek kaip priekį ir bandyti modeliuoti tą ateitį, nes nieks nežino, kokie bus. Ir galvoti, dabar pakentėkime, nes po to mums reikės siaurinti. Tai va, tie klausimai yra tokie sudėtingi, iš kurių ir ta kokybė ne visuomet taip greitai gaunasi. Bet vis tiek, jis, ko man atrodo, vėlgi gerėja jau vien tą prasme, kad pabandykite, ar gali, sakykime, Jungtinėje karalystėje, arba Prancūzijoje, arba kad atrodo ypačiai Vokietijoje, žmogus susitikti premjerą arba premjerę supermarketą. Ir išsakyti, ką galvoja, arba tiesiog gatvėje atsisėdęs kavos išgerti, pro tave pražygiuoja 3 ministrai, ir tu kažką jiems gali pasiklausinėti, pasiekinti ar dar ką nors. Tai valdžios ir visuomenės atstumas tarp jų yra labai mažas pas mus, žiauriai mažas. Ir tas prideda to, kad ta kokybė ne tik tampa geresnė, bet ir tampa tarsi intimesnė. Intimesnė ir artimesnė. Tai man atrodo, čia labai dėlis mažų šalių pranašumas. Ta beje, turime net mes tą panašią turime. Daniją, kurį visi žinojo, kad Velionis karalius ten su dviračiu atvažiuodavo į smuklį tiesiog ir tiek ten, ir ten pasibendrauti su Hebra. Ir tas buvo labai vertinama. Tai, sakau, mažų, tai kaip tas nepakeliamas mažų šalių saldumas. Tiesiog toksai. Tai kokybės, aš manau, taip, pas mus dar trūksta kokybės daug, kur mes prieš tai per pratrūkėlį šnekėjomės, kad nu, ir šypsomės dar ne tiek dažnai. Oi, šypsomės normaliai. Bet ne taip įprasta, kaip kitur, kur nu, tiesiog tik žmogų gatvėje prasilenkia, jeigu gatvė pakankamai tuščia, nu, tai būtinai pasisveikins, net su nepažįstu žmogu ir nusišypsos. Pas mus pagalvos, kad nu, jau čia per daug jau ekstravertiškas. Prasideda, žinau, nu, po truputį prasideda. Anksčiau tai to iš viso dar nebuvo. Tai lygiai taip pat, kad gali atsirasti dar kažkokių ir grubumo
likučių. Tai labai daug. Dar. Jo, bet aš turiu, kad, pavyzdžiui, nu, aš neman viešajam sektoriui, kad būtų jo bendraujant su interesantais, nu, tikrai niekas jau ten atsako mandagiai, stengiasi atskinėti per tas priklausomas, per tą privalomą laiko tarp, kai turi atsakyti. Tai, nu, tikrai yra daug pastangų dedama, kad žmonės gautų iš juos aptarnaujančių tarnautojų tai, ką privalo gauti, tai dėmesį, dėmesį ir rezultatą. Ar visuomet tai pavyksta? Ne, ne visuomet. Ar gali tai būti, kad visuomet pavyktų? Ne, ne. Taip. Dar vienas iš tų tokių sovietinių reliktų ir gero gyvenimo antributas yra tas mūsų pakentėsiu. Nu, vat, grįšiu, aš prisirišiu prie to pačio šildymo, ne? Nu, tai dar pakentėsiu. Turiu problemų su šildymu, matau. Aš turiu problemų, todėl, kad yra šalta, yra drėgna, visi skundžiasi, bet niekas nieko nedaro. Nu, tai nu, tu pasiskaičiuok tą pusę mėnesio. Kavos išgerk šiltos. Nu, tai geriu, kiek galima tos kavos gerti. Barščių. Neverdu barščių namie. Vilnonė antklodė. Ne, aš noriu vaikščioti. Aš noriu trumpom rankovėm po namus vaikščioti. Ir aš manau, kad aš, nu, tas yra padaroma. Juokas juokais, bet dabar nusimušiau pati nuo minties ir apie pakentėjimą turėjau meni. Kodėl mes vis dar pakentėsiu, tas pats Bolto vairuotojas nemandagus, pakentėsiu, šalta, pakentėsiu, geriau pasirksiu ir pakentėsiu, mes vis dar, aš noriu prie tos kokybės. Aš tu iš karto kaip vėmelnio advokatas pasakysiu, kad nu, mes dažniausiai tokiais atvejais mūsų smegenėse pradeda tiksėti kažkoks algoritmas, kuris skaičiuoja, į ką geriau investuoti laiko ir pastangų. Į tai, kad tu va dabar pasakysi Bolto vairuotojui išmok kiaulę lietuviškai, nu, ko jis nesupras, tada tu panysi pakartoti kitom kalbom, toliau ten galų galia vienas kitam paliksite po vieną žvaigždutį ir išeisite pikti, ar tu rašysite piktą Facebook'e įrašą Šimašiau, nors jo dabar nebėra. Bet vis tiek labai gerai skamba. Kur mano šildymas, ar dar ko nors. Ar tiesiog nukreipsi savo energiją kažkokią pozityvesnę linkmę, savo mėgstamų užsiėmimų ir galvodamas, nu, man iš tikrųjų taip nėra šalta, kaip man atrodo, dėl to, kad aš piktas. Nežinau, man tai yra šalta, aš susijungiu visus radiatorius ir jau. Nu, tai nu, bet vis tiek, aš už tautą kovoju. Aš kovoju už pokytį, kad tauta norėtų kokybės. Kad tik tas šildymo įjungimas būtų didžiausia bėda. Problema, aš tikrai tada pastatyčiau tam žmogų, kuris nutėsė tą sistemą paminklą ir sakyčiau, tau didžiausios problemos autoriai. Kalbant apie vis gerėjantį gyvenimą, apie kokybę, švaistimas. Man atrodo, kad švaistimas yra vis dar viena iš didžiausių mūsų problemų. Taip. Jo, mūsų skaičiai gal netokie baisūs, kaip, sakykime, Amerikoje, kur trečdalis maisto yra išmetama ir tuo trečdaliu maisto būtų galima įzį visas Etiopijos ir Sudano ir Somalio badų problemas lengvai, bet yra, šiaip yra, vienas yra dalykas švaistimas, kitas dalykas pakuotės, kurios tarsi yra, nu, ir žodžio laisvė, ir reklamos galia, ir visa kita, bet, nu, tai yra dar antrą kartą tiek švaistimas, ir be kurių būtų tikrai galima nesunkiai apseiti. Bet, nu, mums norisi nusipirkti blizgantį kažkokį dalyką, tarsi iš tolą matoma, pardavėjai norisi irgi kažkaip parduoti ir jis išsiskirti iš kitų. Tai taip ir gaunas, kad tas kapitalizmo dėsniai ne visuomet yra labai humaniški. Ir taip, jis skatina labai didelį vartojimą ir per vartojimą ekonomika auga, mes tampame turtingesniais, visų gyvenimas gerėja, bet kartu, nu, liūdna žiūrėti, kas į konteinerius tiek žmonės išmeta visų gerų dalykų ir tada pradės savęs klausinėti. Ar vis dėlto geriau būtų, jeigu vartojama šiek tiek mažėtų ir ta ekonomika šiek tiek lėčiau auktų, bet tada mes pradėtume vėl rėkti, kad gyvenimas nevelnio negerėja. Mes turime skaičiuoti kiekvieną savo trupinį, tada pradėtume taip rėkti. Aš visuomet sakau, nu, kažkaip turiu rasti protingą balansą. Nu, protingas balansas, tai, jeigu kalbant apie maistą, neik į parduotuvę alkanas.
Nes tada prisipirksi tikrai visokio šūdo ir po to turėsi jį išmesti. O kitas dalykas, nu, nepirk jokio perdirbto produkto, nu, tų, arba ultra perdirbto maisto, nieko iš to naudos absoliučiai niekam nėra. Net čia net čia jau net ne maisto švaistymas, o savo skrandžio švaistymas ir savo sveikatos švaistymas. Tai paprasčiausios taisyklės, kurių tarsi nu, tikrai nėra sunku taisytis, ir aš vėlgi nesu šventas, irgi būna nueini alkanas, ir po to galvoju, grįžęs po to jau, kai jau nebealkanas, jis žiūri tą galvoju, aš jau dabar šito dalyko nebenoriu, nežinau, kad jį turėsiu valgyti. Taip, taip, taip. Jo, tai, o dėl kitų, tai irgi, nu, visu metu paklausęs, ar man tikrai turėtų, nu, mano televizoriai jau 10 metų yra, ir aš galvoju, jo, noriu naują televizoriaus, kurios tam būtų mandresnės, ar dar kur nors, ar visą kitą, pasižiūri šitą, galvoju, puikiai veikia. Ką tada daryti? Nu, galbūt tai aš, bus momentas, kai aš neištversiu, kai parašysiu kur nors, įskelbiu LT, kad atiduodu, pasiimkit televizorių, nusipirksiu savo naują, ir tai nebus jau toks švaistymas, nes 10 metų bus atarnavęs. Bet, nu, irgi klaustukas, ar tai yra labai didžiausio būtinumo tau dalykas, kad, nu, nori naują televizorius ir viskas. Nu, ne, nu, nėra tai, kad didžiausio būtinumo. Ačiū, tai čia balanso ieškoti. Niekuomet nebus gerai, bet ir niekuomet nebus taip blogai, kaip mums atrodo. Tikrai taip. Ačiū, Aidai. Ačiū jums, mėlyjei, kad esate su Žinių radiju ir laida Labas Milda. Visus įrašus tik tai trumpai priminsiu, kad galite rasti YouTube ir Spotify platformose. Šiandien jums kalbėjo nuostabusis Aidas Puklevičius ir aš, Milda Matlaitytė Feldhausen. Ate ir iki kito pirmadienio. Labas, Milda.